Bravo, bravo, didžiausi aplodismentai. Pavyko, pavyko. Elena džiaugiasi. Ačiū, ačiū jums. Ir kaip tu gali netikėti meilę iš tikrųjų, kai štai akivaizdžiai žmonės mylintis muziką susijungia dviesi ir sukūrė tokį fantastišką kūrinį. Ar čia daugiau negu darbė tik tai? Kaip jūs galvojat? Turit žmoną? Tu, turiu, aišku. O ta žmona leidžia turėti merginą? Mama leido irgi. Kaip pas jūs ten? Aš nesakysiu. Štai. Štai, kur gimsta jausmai. Čia pas mus nesakysiu. Bet nepasakė, ne. Taip, teisingai, labai gerai. Visą laiką reikia, ne, Ingam, palikti tą tokį... Mažaka. Mažaka. Mantai, bravo, puikia komanda, nuostabus duetas Dvikova, fantastinė iš viso. Aplodismentai tau irgi atskiria, aš manau. Mes visai netrukus sužinosime, koks yra Manto verdiktas, bet prieš tai aš manau, kad reikėtų išgirsti visus jūs, brangus mokytojai. Monika Marija. Jūs neskambėjot kaip projekto dalyviai, jūs neskambėjot kaip du atlikėjai, jūs buvo du žmonės kaip vienas. Ir man atrodo, čia... Jūs visų čia vilyti. Nu, tu jau, tu čia taip labai pragmatiškai kažkaip. Kodėl? Aš tiek norėjau romantikos į savo komentarą, nes geriau patylėtum, Rolandai, kartais. Nu, ką, žinau. Aš... A ne? Patiko jums? O, labai gerai. Viskas gerai. Ačiū dėkui, kad jūs nemojinkus Marijos komandai. Iš tiesų buvo labai, labai, labai romantiška, labai gražu. Man čia yra tai, ką galėčiau pavadinti muziką. Tai tiek. Visi, štai juodas debesys, ką tik perėjo pas Justiną Jarutį. Na, trenks ta žaibas ar ne? Aš dievinu šitą kūrinį, žinokit, ir kaip jūs jį atlikot, yra iš viso man tokie jausmai pradėjo per visą kūną, eit taip gerą, taip šiltą pasidarė ir atrodo, norisi verkti iš džiaugsmo, ne iš liūdesio, iš džiaugsmo, bet visą pagarbą Jelena, bet man išgirdus Antano pirmą eilutę nutirpo visas kūnas, tai aš nežinau, aš atiduodu visą savo jausmus jums, Antanai, šiandien. Ačiū, Justinai. Ingutė. Panašus jausmas ir man. Šita dvikova yra tikrai iš visų mūsų keturių dvikovų yra pati sudėtingiausia pasirinkti. Man tai nuoširdį užuojauta tau ir komplimentai. Jūs abudu esat super finalistai ir tai akivaizdu, kai jūs dainavote, aš ilsėjausi, klausiausi ir nieko nenorėjau analizuoti. Bet rinktis reikia ir padėti draugui noriu. Tai
vis tiek sudėjus visus savo vidinius už ir prieš, aš irgi labiau linkstu link Antano, bet tai yra skirtumai milimetro dydžio. Mantai, reiks rinktis. Kaip tu jautiesi? O kaip turėčiau? Nu, tu dvejoji, tau sunku, ar tu 100% įsitikinęs? Kas... Aš tiesiog esu kėdėje ir klausiausi dviejų vienodai talentingų ir vienodai apdovanotų dievų žmonių. Tai man labai gaila, kad jūs pasirinkote mane abudu, nes dabar yra du lygiaverčiai žmonės ir... Kaip tu priimsi sprendimą, Mantai? Kaip manai? Aš tiesiog priimsiu jį visiškai, nežinau, be jokio pasiaiškinimo, be jokių savų minčių ir be jokių savų interesų, aš pasinaudosiu visų mūsų mokytojų, vat, ką girdėjau komentarais, ir pasirinksiu Antaną. Ir viską. Mantas Sinkavičius skiriama Antaną kitam etapui. Antanai, duokit aukštą penketą. Bravo, ačiū labai.